Sveiki, šiandien Financial Opinions kanale atidarom naują rubriką, kur mes kalbėsim apie įvairiausias peer-to-peer investavimo platformas, esančias ir veikiančias visame pasaulyje. Šiandieną vieną iš tokių platformų aptarsim kartu, kalbėsim apie investavimą į vartojimo paskolas Indonezijoje ir Malaizijoje. Kviečiu prenumeruoti kanalą, jeigu dar to nedarot, nesusipažinsit su tikrai daug investicinių įrankių ir daug investicinių idėjų. Bandysiu supažindinti su rizikom, su tam tikrais pliusais, su minusais, reguliavimo sistema ir pasižiūrėsim, an kiek yra paprastas arba an kiek yra sudėtingas tos platformos registracijos procesas. Kviečiu spausti like ant video, man padės motyvuoti apžvelginėti ir žiūrėti į kitas platformas. Ir jeigu pirmą kartą įsijungi apskritai šitą kanalą, tai Financial Opinions mes kalbam labai daug apie investavimą, investavimo idėjas, taupimo galimybės, efektyvų savo asmeninių finansų valdymą ir norim edukuoti Lietuvos visuomenę taip, kad kuo daugiau žmonių suprastų ir žinotų, kaip teisingai ir protingai elgtis su savo finansais. Dabar visa tai, ką aš kalbu šitam video, jokiais būdais negali būti traktuojama kaip investavimo rekomendacija. Tai yra edukacija, kuri tau padės susipažinti su esamomis pasaulyje investavimo galimybėmis. Tikrai kiekviena iš jūsų, jeigu jums tiko ir patiko, kviečiu dar papildomai pasidaryti savo asmeninę analizę, nes jeigu toks investavimo būdas yra tinkamas man, tai nebūtinai jisai bus tinkamas jums. Tai šiandien su intro bus tiek ir galim važiuoti ir pasikalbėti apie platformą Launch. Pirmas dalykas ir jos veikimo principas, kaip paminėjau pradžioje, platforma mums suteikia galimybę investuoti į vartojimo paskolas, kurios yra išduodamos Pietryčių Azijos žmonėms. Pati platforma jinai yra registruota ir veikianti pagal Vengrijos teisės aktus ir tiesiog suteikia prieigą prie vartojimo paskolas išduodančių kompanijų Malaizijoje ir Indonezijoje. Prieš apskritai registruodamasi į platformą, prieš ją apžvelgiant, visą laiką pasidarau savo due diligence, tai reiškia, patikrinu, pasižiūriu, ar kompanija turi tinkamas licencijas, ar yra reguliuojama tam tikrų finansų įstaigų, ar yra prižiūrima, ar turi teikti ataskaitas, ar mes kaip investuotojai gaunam kažkokius tais draudimus už tai, kad investuojame per šitą platformą. Tai pirmiausia pradėsim nuo investavimo rizikų, prisijungiam prie pačios platformos ir nukeliaukim ar ne tiesiog labai paprastai į frequently asked questions, tai yra dažniausiai užduodami klausimai, kur mum aišku yra papasakojama, kas tai yra per pati platformą, ką mes skolinam, kokios yra galimybės ir panašiai. Pasižiūrėkim į riziką ir apsaugą mūsų investicijų. Visą laiką siūlau, jeigu jūs nesat anksčiau girdėję platformos ar neturit kažkokių pažįstamų aplinkoje, kas anksčiau investavo šitą platformą ir turėjo sėkmingą patirtį, tai dažniausiai prieš naudojantis labai siūlau perskaityti dažniausiai užduodamus klausimus, nes ten rasit daugiausiai atsakymų ir labai dažnai tiesiog nuorodas, kurios nukreips jūs toliau pagilinti žinias. Ar mes turim kažkiek reguliavimo rizikų susijusių su investavimu per Launch platformą? Pirmas dalykas yra tas, kad RiseTech yra kompanija, kuriai priklauso Launch šitas brandas. Tai yra brandas veikiantis pagal Vengrijos įstatymus. Na ir be abejo, tie įstatymai jie yra priimtini ir Europos Sąjungoje. Tačiau reikėtų atsižvelgti į tai, kad peer-to-peer skolinimas ir apskritai pati industrija nėra ypatingai stipriai reguliuojama nei Vengrijoje, nei Europos Sąjungoje. Bent jau, ar ne, kaip mes galim matyti, kad čia yra parašyta, tai vadinasi, nėra tokios kaip finansų įstaigos, kuri tikrintų pačią peer-to-peer platformą, šitą Launch, ir vadinasi, jų neprižiūri joks centrinis bankas, ar ten tarkim, ar ne, nerasit jos ir Lietuvos banko puslapyje. Čia tikrai yra viena iš tų rizikų, kad mes neturim licencijavimo ir nėra reguliavimo. Tada, kas nutiktų su mūsų pinigais, jeigu Launch bankrutuotų? Pati Launch platforma nesiūlo jokio mūsų pinigų valdymo. Launch tikslas yra padėti mums, kaip Europos Sąjungos piliečiam, prafinansuoti ir investuoti į vartojimo paskolas Pietryčių Azijoje. Tai platforma veikia tiesiog kaip transakcijų platforma, į kurią mes pervedam pinigus, tuomet tiesiogiai gauna pinigus ta vartojimo paskolas išduodanti įmonė, kuri jau yra Indonezijoje arba Malaizijoje. Visi investuotojų pinigai yra laikomi atskirai nuo
Launch platformos Operational Funds, tai reiškia apskritai nuo Launch platformos vartojamų pinigų. Net jeigu ir Launch bankrutuotų, čia rašo, kad mes turėtume galimybę prieiti prie savo pinigų, prie savo investicijos. Tuo pačiu siūloma atsižvelgti į tai, kad vis dėlto turėsim sulaukti, kol mums išmokės pinigus Loan Originator. Tai yra ta kompanija ir bendrovė, kuri iš tiesų išduoda vartojimo paskolas žmonėm Pietryčių Azijoje. Tada kitas svarbus dalykas, ką reikėtų pasižiūrėti prieš registruojantis, man atrodo, tai kokius mokesčius nuo mano investicijos man gali tekti susimokėti, jeigu aš planuoju per ją investuoti. Kitas dalykas, kad nereikėtų panikuoti, per kiek laiko atkeliauja pinigai į platformą ir iš kurių aš galėčiau tada investuoti. 2 darbo dienos, kas yra visiškai normalu, ar ne, nes mes turim tarptautinį pavedimą. Pati platforma neima jokio mokesčio už pinigų pervedimą, tai mes pinigus vedame SEPA pavedimu, tai nebent mūsų bankas paims iš mūsų mokestį už SEPA pavedimą. Taip pat, ar yra kažkokie išėmimų mokesčiai, tai šiuo atveju pati Launch platforma neturi pinigų išėmimų mokesčių. Pačioj platformoje rašoma, ne, nebent mūsų bankas pats nuspręstų paimti kažkokį mokestį už tai, kad mes susigražinam pinigus iš platformos, į kurią suinvestavom. Tikrai siūlau pasižiūrėti Frequently Asked Questions. Čia matysit ir susidarysit patys nuomonę apie visas esamas rizikas. Mano akimis, viena iš didžiausių rizikų tai yra tai, kad platforma nėra reguliuojama ir nėra licenzijuota. Pati platforma, jinai siūlo kredito išdavimo garantiją per 30 dienų. Jeigu kitam pasaulio gale, Pietryčių Azijoje esantis žmogus yra nemokus ir neišmoka, tai platforma tarsi siūlo garantiją, kad mes vis dėlto 30 dienų nesulaukę jokios grąžos, mes galėsim atgauti savo pinigus. Tai aišku, mes turim ir tą pačią platformos riziką, ar ne, kadangi platforma yra neseniai įsikūrusi ir platforma yra veikianti kaip ne finansų įstaiga, čia šitoj vietoje mes turim tam tikrą riziką, nes jinai nebūtinai atitinka visus reikalavimus, kurie yra svarbus ir reikalingi finansų įstaigai. Tuo metu reikėtų nepamiršti, kad mes investuodami į Indoneziją ir į Malaiziją, mes investuojam į besivystančias rinkas, besivystančias šalis, kurios nepaisant to, kad turi tikrai didelį augimo potencialą ir jų ekonomikos yra augančios, vis dėlto besivystančios šalis gali dar kurį laiką susidurti su sunkumais, žmonės gyvenantys tenai gali susidurti su įvairiais finansiniais sunkumais. Reikėtų ir šitą vietą įsivertinti, ar mums tokia rizika yra priimtina. Be abejo, kai investuojame į besivystančias šalis, į besivystančias rinkas, tai ta graža, kurią mes tikimės gauti, ar ne, kartais jinai gali būti visiškai tolygi rizikai, tik svarbu įsivertinti, ar mes galim prisijimti tą riziką, natūralu, ne, kuo didesnis pelnas, tuo didesnė rizika, kurią mes privalom prisijimti. Jeigu jum tas tinka, tai valio, važiuojam tada toliau. Ką mes padarysim, tai tiesiog nukeliausim į sign up ir aš užsiregistruosiu ir šiandieną suinvestuosiu 20 eurų. Keliaujam į create account skiltį, čia ateinam į sign up, be abejo, lietuviškai mes neturėsim pasirinkimo, galima vokiškai, ispaniškai arba prancūziškai, jeigu jūs mokat, aš nemoku. Vedam savo vardą, šalį, Lietuva, automatiškai telefono numerio nepakeitė, e-mailas ir slaptažodis. Būtinai paskaitom terms and conditions, paskaitom privatumo politiką, pažymim, ar mes norim gauti specialius oferius arba reklamas, aš nenoriu gauti ir spaudžiu create account. Pažiūrėsim, kiek paprastai yra, ar jie turi savo KYC, kas yra know your customer ir dažniausiai yra privaloma šitus papildomus klausimynus užpildyti, kai įstaigos dirba kaip finansų rinkos dalyvis. Verify your email. Launch. Iš karto atėjo patvirtinimas ir mes patvirtinam savo e-mailą proceed to verification. Tai dabar vėl reikia iš naujo prisiloginti, ką mes ir padarome. KYC required. Ok, vadinasi, jų politikoje yra svarbu tai, kad mes užpildytume tinkamai KYC, tai keliaujam ir darom verifikaciją. Matau, kad reikės su telefonu padaryti patvirtinimą, tai sekundėlę einu atsinešiu ir tikiuosi, kad jisai man veiks. Verify. Confirm your identity. Tai aš naudosiu savo ID kortelę. Tada darom selfie. Good. Thank you. Tai pažiūrim. Ar čia visas know your customers procesas? Top up. Latest transaction.
Investments, ką mes turim, Dashboard Invest. Man čia mirga marga, kad reikėtų papildyti savo akantą. Gerai, tai mes turim Lenkijos banką, turim IBAN kodą, banko adresą ir tai, ką mes turėtume įrašyti į mokėjimo paskirtį, tai aš šitą pavedimą atliksiu labai paprastai, tiesiog ar ne, kopijuojam šitas detales, įsimetam į savo banką ir persivedam sumą, kurią norėtume investuoti, jeigu nuspręsim tą padaryti. Tai dabar dar papildomai norėčiau pasižiūrėti po pačią platformą, tai ką tokio mes čia turėtume į ką investuoti. Tai pas mane yra nulis pinigų kol kas, bet pažiūrim į dashboardą. Gerai, čia dashboardas aišku, tada pasižiūrim į investavimo dalį. Predefined strategies, tai yra jau paruoštos strategijos, kuriomis remdamiesi mes galim pradėti investuoti. Galim rinktis long arba short. Kas yra long, pasižiūrėkim, tai yra investavimas, kai mes investuojam į installment loans. Tai mes turim galimybę investuoti ilgesniam arba trumpesniam laikotarpiu. Tai jeigu mes pasirenkam go long, mūsų ta grąža, kurios mes turėtume sulaukti, išsitęsia per 120 dienų, vadinasi, investuojame 120 dienų. Tuo tarpu, jeigu pasirenkam trumpalaikės paskolas, tai yra investavimas 30 dienų terminui. Sumos, kurios varijuoja, jeigu norim rinktis kažkuriai šitų strategijų, yra nuo 10 iki 50 eurų. Tuomet visos paskolos čia abiejose strategijose atkeliauja su buyback obligation for added security. Tai reiškia, jeigu per 30 dienų mes nesulaukom savo pinigų, vis dėlto platforma sako, jog jie siūlo garantiją, kad per 30 dienų mes gausim tuos pinigus. Tai, ką mes gaunam kaip savo uždirbtas palūkanos, kurios yra tikrai neblogos, 13,50% arba 13,60% jeigu renkamės trumpą laikį planą, jos yra automatiškai reinvestuojamos per automatinio reinvestavimo pasirinkimą. Portfelio dydis, kurį mes galime turėti renkantis viena ar kita strategija, yra toks pat 10 tūkstančių eurų. Tai gerai, aš kadangi noriu padaryti šitą researchą greičiau ir noriu pasižiūrėti, ar iš tiesų tai veikia, aš renkuosiu trumpą planą ir aš investuosiu 20 eurų. Tai čia variantas tas, kad mes negalim patys pasirinkti automatiškai reinvestuoti palūkanas, ar ne? Todėl, kad pati sistema automatiškai mums aktyvuoja šitą funkciją. Man tinka, važiuojam, spaudžiu continue. Strategy already exists. Gerai, tada pažiūrėkim toliau. Jeigu ateinu čia, short term loan apačioje mūsų strategijos galim spausti name, tiesiog uždėti enable arba disable auto invest feature. Tai mes turim apie 30 dienų laikotarpį ir investavimo limitas buvo mums pakankamai aiškus. Mes galim pasirinkti vardą savo strategijai, sumą, kurią mes norime auto investuoti ir čia yra žvaigždutė, kuri yra nepaaiškinta, tai jeigu aš nenoriu automatiškai reinvestuoti, ką man tada daryti. Loan type. Short term loan, loan term days, buyback obligation, taip, ir enable auto invest. Same. Ateinam į dashboardą. Čia galim pasižiūrėti savo investicijas, tai kadangi pas mane dabar nėra nei pinigų, nei kažko suinvestuoto, tai mes nieko ir nematysim. Kadangi aš jau padariau savo pavedimą į platformą, kol laukiu, kol atkeliaus pinigai, pažiūrėsim, kiek tai užtruks, tai būtinai pačiam video paminėsiu. Tai registracijos procesas ypatingai paprastas, panašykim toliau po platformą ir pasižiūrėkim tai, į ką mes galim investuoti. Dabar mes turim pirminę primary market, ar ne, pirminėje rinkoje, ką mes galim pasirinkti kaip savo investiciją. Tai mes turim Tambadana, tai yra paskolos išdavėjas, tai yra kompanija Malaizijoje, kas išduoda paskolas paprastiem žmonėm. Kita kompanija, Amana, tai čia yra Indonezijos kompanija ir čia gali rasti daugiau informacijos, kadangi tai yra pagrindinis pradinis išdavėjas ir kurie skolina žmonėms. Kadangi mes galim matyti visą šitą pačią svarbiausią informaciją, tai matom, kiek iš viso buvo užpildyta paraiškų, kiek žmonės norėjo gauti paskolų iš būtent šitos Indonezijos bendrovės Amana. Tai yra daugiau kaip 6 milijonai, kiek iš tikrųjų buvo išduotų paskolų, tai mes matom tik kiek daugiau negu 1,5 milijono eurų. Jie siūlo buyback protection, jeigu paskolos vėluoja daugiau kaip 30 dienų. Vidutinės palūkanos, kurios mums žadamos, tai yra 13,03%. Čia daugiau galim rasti ir informacijos apie pačią kompaniją, bei jų metinius reportus, tai šitas vietas irgi tikrai siūlau atsidaryti, pasižiūrėti. Čia mes turim PDF failus ir viskas yra angliškai. Keliaujam toliau į listą.
kontekstą ir pasižiūrėkim kiek daugiau į būtent pačią Malaizijos kompaniją, vadovybės reportą, kas yra angliškai, tai tas gerai, nes mes galim suprasti ir įsigilinti labiau, kaip atrodo jų pirmo ketvirčio rezultatai, kiek yra išduota paskolų, kiek yra naujų klientų, kiek yra pasikartojančių klientų, kurių yra praktiškai dvigubai daugiau. Pažiūrim, ar tas kartojasi visur. Taip, tai vis dėlto žmonės pas juos sugrįžta skolintis dar papildomai pinigų. Jau vien iš šitų dokumentų galima tikrai pakankamai įsivertinti rizikas, ar mes galim ir norim prisiimti tokias rizikas, tai būtinai pasivartykit ir pasižiūrėkit. Dabar Malaizijos kompanija taip pat siūlo 30 dienų overdue loans buyback protection, tai vadinasi 30 dienų, jeigu mes negaunam savo suplanuotų sutartų palūkanų, kompanija iš mūsų perperka šitą paskolą. Vidutinės palūkanos, kurias galim gauti, yra 13,55%. Iš viso žmonių, kurie prašė paskolų, bendrai suma yra daugiau kaip 4,5 milijonai. Tuo tarpu išduotos paskolos yra kiek daugiau negu 2,5 milijono. Tai vėlgi, tikrai ne kiekvieną paskolą jie išduoda ir ne kiekvienam skolina, tai čia vėlgi yra gerai. Tai kol kas būtent pati launch platforma siūlo investuoti į paskolas iš 3 loan originators, tai iš 3 kompanijų, kurios išduoda paskolas, ir tai yra Šri Lankos kompanija, Malaizijos kompanija ir Indonezija. Kas mums svarbu yra pasižiūrėti, kaip investuotojams, tai tos palūkanos, kurias mes galim gauti, pasirinkdami šitas kompanijas. Ir čia, kaip matau, Šri Lanka tikriausiai dabar tik tais yra onboardinama, nes mes turim to be continued raidėlės. Kol kas čia nematom jokios informacijos. Vadinasi, dabar pasirinkimas yra Indonezija ir Malaizija. Ir keliaukim pasižiūrėti į investavimo skiltį, tai ką tokio mes galim čia investuoti. Ir mes turim trumpalaikės vartojimo paskolas ir terminas, kaip aš suprantu, per kiek mes atgausim savo suinvestuotus pinigus, tai yra duota 31 diena, 30 dienų, turim 56 dienas ir panašiai. Sumos, kuriomis mes galime investuoti, yra tikrai nedidelės, tarkim 68,6 euro centai, 84 eurai, 58, 136 ir panašiai. Pažiūrėkim toliau šiek tiek, 90, va čia kažkas ieško 200 eurų paskolos. Įdomu, ar mes galim investuoti dalį. Taip, mes galim investuoti dalį pinigų, tai dabar, kai atkeliaus mano 20 eurų, pabandysim juos suinvestuoti. Dabar, kokie yra pliusai, jeigu mes vis dėlto renkamės investuoti per launch platformą, tai mes turim tikrai neblogą gražą, kas viršė 13% metinių palūkanų. Mes turim neypatingai ilgą laikotarpį, per kurį platforma mums siūlo pargražinti mūsų investiciją kartu su planuojamom gauti palūkanom. Tai yra 30 dienų laikotarpis, 56 dienų laikotarpis. Jeigu į ilgesnės vartojimo paskolas investuojam, turim 120 dienų laikotarpį, per kurį turim sulaukti savo grąžos. Tai pati kompanija suteikia išpirkimo garantiją, ar ne, kaip jau minėjau, kuri reiškia, kad paskola, jeigu ji tampa neapmokėta daugiau negu 30 dienų, paskolų išdavėjai privalo išpirkti tą paskolą iš mūsų, kaip iš investuotojų. Platforma kol kas veikia be mokesčių, tai investuotojams nėra taikomi mokesčiai už indėlius, išėmimus ar sąskaitos priežiūrą, kas, na, be abejo, padidina mūsų grynąją grąžą. Investuoti galim pradėti nuo 10 eurų, tai gali būti tikrai puikus būdas, na, pamėginti pasižiūrėti, kaip platforma veikia. Kaip ir kalbėjau, aš investuoju 20 eurų, tai pažiūrėsim, koks bus rezultatas iš to. Patogu yra tai, kad mes galim pasirinkti automatinio reinvestavimo funkciją, ir jeigu turim tam tikrą sumą pinigų, kurią norim suinvestuoti ir norim palikti dirbti, tai ją įsidarbinam, nusistatom automatinį reinvestavimą ir daugiau nesukam galvos, kol mums neprisireikia tos sumos ir mes, na, nenorim jos išsitraukti. Man atrodo, launch kaip tikrai patraukli platforma investavimui, jeigu mes tinkamai įsivertinam tas rizikas, kad ji neturi reguliavimo ir licencijavimo, kad tai yra Vengrijoje veikianti kompanija, kuri mums tiesiog padeda patekti į tą pietryčių Azijos rinką, kuri be abejo yra besiplečianti, besivystanti, ir ta vidurinioji klasė ten tikrai turi dar didelį augimo potencialą. Pagrindinės rizikos, aš ir sakyčiau, kad būtent yra reguliavimas ir tai, kad iš tiesų mes neturim tokios kaip garantijos, neturim savo investuotų pinigų apsaugos. Pakankamai daug laiko dar praleidau prie pasitikrinimo iš tos platformos. Man buvo svarbu užsitikrinti tai, kad būtent ta Amana ir Tambadana
kreditavimo įstaigos, ar jos bent jau jos turi licenzijas ir turi finansų rinkos dalyvių tam tikrą statusą Indonezijoje ir Malaizijoje. Ir mano tas padarytas researchas parodė, kad paskolos jos yra išduodamos per patikimus ir reguliuojamus paskolų išdavėjus Indonezijoje ir Malaizijoje. Tai Amana ir Tambanana yra licenzijuotos, prižiūrimos vietinių finansų priežiūros institucijų. Taip mes užtikrinam skaidrumą ir saugumą bent jau vienoje dalyje ir tuomet Launch mums padeda patekti ir prieiti prie tų paskolų. Ilgai laukti iš tikrųjų neteko, kol mano pinigai suvaikščio, investavau iš savo Revoluto, persivedinėjau pinigus į Launch ir realiai kitą darbo dieną pinigus jau platformoj turėjau. Kadangi buvau pasirinkusi Auto Invest funkciją, kad man nereikėtų keliauti per visas daugybę šitų nedidelių paskolų, į kurias mes galim suinvestuoti, ar ne, nes mes čia turim iš viso 744 puslapius, paskolų nuo 163 eurų iki 197, ten mačiau kažkur yra ir 12 eurų ieško, dar reikia paskolinti, kad pilnai užsidarytų šitą paskolą, ar ne, ta visa investicija pradėtų mums važiuoti ir galėtume laukti išmokėjimo. Tai tiesiog labai paprastai, tik atsidarau pačią platformą, ateinu į dashboard ir matau, kad aš dabar turiu nulį pinigų investavimui, kadangi pati platforma jau automatiškai suinvestavo mano 20 eurų, parinkdama paskolą pagal mano pasirinktus kriterijus. Kaip man dabar pasižiūrėti, į ką aš suinvestavau, mes galime ateiti čia prie taupyklės ir spaudžiam tiesiog My Investments. Skolinu pinigus Loan Originator, ar ne, tai yra Tambanana kompanija, kuri skolina jau tada tenais žmogui, ar ne, tai mes galim pasižiūrėti, kaip atrodo bendrai šita paskola. Mano suinvestuota suma yra 20 eurų, interest rate, tai tos palūkanos, kurios aš tikiuosi atgauti, yra 13,60%. Investavimo strategija, tai čia yra ta, kurią aš pasirinkau, bet nesuteikiau jai vardo, tai dabar yra 949. Ar tai yra uždarytas investicinis mano pasirinkimas, kol kas ne. Tai čia mes matysim užsipildantį ratuką, kai pradėsim atgauti savo paskolos dalį ir tada matysim, kokios yra mums išmokėtos palūkanos už šitą paskolą. Aš paspaudžiu ant šito pasirinkimo, nes noriu matyti loan ID, tai tiesiog noriu matyti daugiau informacijos ir matau, kad čia ieškoma suma pilna yra daugiau kaip 375,40, kadangi tokia suma yra jau užfandinta. Dar papildomai iki pilno šito paskolos uždarimo yra 28,14 eurų, tai ko ieško. Paskolos detalės, loan details, tai mes einam ar nepasižiūrim, kad tai yra short term loan, tai kompanija, kurią skolinam, yra Tambanana, tai yra Malaizija. Ir initial term, per kiek dienų mes galim tikėtis atgauti savo šitą suinvestuotą sumą, plus palūkanas, tai yra 30 dienų. Viskas atrodo kol kas super paprastai, kadangi vyko tas automatinis pats investavimas, man tikrai nereikėjo eiti per visas paskolas ir kažkokiu būdu atsirinkti geriausias, kai mes turim tik tais dvi kompanijas. Smagu, kad programėlė pati tą automatiškai ir labai operatyviai padarė. Kol kas apie šitą Launch platformą tiek, komentuokit, kaip jums atrodo toks investavimo būdas, kaip jums šita peer-to-peer platforma. Be abejo, nuorodos registracija, jeigu jums patiko ir norit pasižvalgyti, rasit po video aprašyme. Ir tuo pačiu tikrai kviečiu prenumeruoti ir sekti toliau kanalą, kadangi tokių P2P apžvalgų mes darysim ir daugiau, ir kitą savaitę iškeliauja Scramblas bei papildomai kitos P2P platformos. Sekit, kam įdomu plėsti savo investicinius portfelius ir važiuojam. Iki. Gerai. Man kai įsijungia kamerą, man išsitrina smegenis. Labai daug man kalbėt noris. Prepare a valid document.